toks nebuvo. Paprasčiausiai daug darbų. Penkiatėjom, aš netikėtą, galvojom bus sunku. Gerai, kad pataikėm. Snaiperiai puikiai pataikė. Kaip manot, ko pritrūko varžovams? Jums pakrito tritaškiai, kaip matėm, o varžovom ko trūko iki pergalės? Gal greičio kažko, tai tokia prismūdė atrodė. Ko pritrūko? Pritrūko geros gynybos. O varžovai nors ir penki puikiai atakavo tritaškius. O su tokia gynyba, kokia buvo šiandien, tai toks ir rezultatas. Sveikinam varžovus, o ką čia daugiau nieko nepridursim.